Labas vakaras, brangieji. Tvarkau apšvietimą. Malonu matyti dar kartą visus. Sveikinu jūs visus iš vakarinės Marijampolės ir vakarinės naktinės ir noriu pratesti šitą mano labai svarbią temą, kuri vadinasi Trečioji valdžia. Kaip sakiau, jau pirmose dviejose pamokose yra dvi labai akivaizdžios valdžios. Tai yra Jėzus, tikrasis Dievas, kartu su Tėvu ir Šventąja Dvasia. Ir netikri dievai, bei mes turim trečią valdžią, kuri yra neaiškios dvasinės praktikos, kurių yra daugybė, daugybė visokių straipsnių, ko tik tai nori, bet numeris vienas, aš noriu pakalbėti apie tai, ką Biblija sako apie tai, ir kad nepaisant mūsų požiūrio į tai, ar tai yra šiaip sau juokas ar dar kažkas, tai yra labai pavojingas dalykas. Taigi, eilutė, kurią aš noriu atkreipti dėmesio, yra Biblijoje pakartoto įstatymo 18 skyrius 10 eilutė. Dabar čia yra pats didžiausias sąrašas visų tų neteisingų, žalingų ir, aš pasakysiu paprasčiausiai, pavojingų praktikų. Štai kas čia yra. Tai kas čia yra. Taigi, 18:10. Nebus tarp jūsų tokių, kurie leistų savo sūnų ir dukterį ar dukterį per ugnį. Čia buvo labai baisi praktika, kurią užsiminėjo iš tikrųjų prieš izraelitams atvykstant į Kanano žemę vietiniai gyventojai. Ir po to, kas įdomiausia, tokia praktika, mes žinome, jau iš archeologinių tyrimų užsiminėjo kartaginiečiai, kurie buvo iš tikrųjų Tyro ir Sidono gyventojai, persikėlė į šiaurės Afriką. Gerai, taigi čia to trumpas istorinis paaiškinimas. Nebus tarp jūsų tokių, kurie leistų savo sūnų ar dukterį per ugnį, nei ateities spėjėjų, nei ženklų aiškintojų, nei kerėtojų, nei burtininkų, nei žavėtojų, nei mirusių dvasių iššaukėjų, nei žynių, nei raganių. Visi, kurie taip daro, yra pasibjaurėjimas viešpačiui ir už tokias bjaurystės jis išnaikins tas tautas prieš tau užimant kraštą. Dabar, tautos, kurių žemę paveldėsi, klauso ženklų aiškintų, žynių patarimų, o tau viešpats tavo Dievas ne taip skyrė. Vadinasi, kas tai yra? Tai yra senos pagoniškos praktikos ir Dievas mums skyrė kitaip. Biblija sako labai akivaizdžiai, kad yra du keliai. Yra siauras kelias, kuris veda į gyvenimą, dangop, ir yra platus kelias, kuris veda pragarop. Aš negaliu pasirinkti už tave, mielas klausytojau, bet aš realiai raginu atgailauti ir sutvarkyti savo santykius su Jėzumi. Ir vėl noriu pasakyti, kad yra eilutės 215 apreiškimo knygoje, kurios sako štai kaip. O lauke palaiminti, kurie vykdo jo įsakymus, kad įgytų teisę į gyvenimo medį ir galėtų įžengti pro vartus į miestą. Į kur? Į dangišką miestą, į dangišką Jeruzalę. Pažiūrėjau, 15 eilutė. O lauke lieka ištvirkėliai, burtininkai, žudikai, stabmeldžiai, visi, kurie mėgsta melą ir jį daro. Taigi, kas yra burtininkai? Tai nebūtinai kažkokios salono savininkas, bet tai yra paprasčiausiai kartu žmogus, kuris dalyvauja visuose tokiuose dalykuose. Dabar aš noriu, mes praeidinėjom
po trupučiuką įvairias okultinės praktikas, kurios yra populiarios 21 amžiaus nanotechnologijos turinčių Lietuvoje, kuri galbūt sulauks 5G, aš nesu už 5G, bet 5G interneto. Taigi, kokios tos praktikos, aš jau sakiau vakar, kad greičiausiai populiariausiai yra astrologija. Astrologija yra dvasinis dalykas, absoliučiai dvasinis dalykas, neturintis nieko bendro su jokia fizinė realybė. Bet, žinot, Jėzus pasakė, tiesie tau pagal tavo tikėjimą ir kada tu pavedi save, savo gyvenimą, tikėti kažkuo, tai keičia tavo gyvenimą. Tai keičia tavo gyvenimą. Dabar, šiandien aš noriu pasakyti štai kokį dalyką. Kitas, įtariu, pats populiariausias dalykas, kuris yra mūsų Lietuvoje, šalia Leimilimoje, yra būrimas iš kortų. Mano žmona Eglė prieš metus gal staiga Marijampolės, mamyčių turgelėje, perskaitė tokį gerą, kabutėse, klausimą. Kas nors gali gerą būtent tą būrėją pasakyti. Būrėją, tai reiškia, kuri būrė kortomis. Gerai, aš galiu pasakyti, klausimas neteisingai užduotas, sukonstruotas. Nėra geros, jos visos blogos. Faktas, kad jos taip negalvoja. Man teko vieną kartą iš tikrųjų valgyti centre Marijampolės ir staiga aš pamatau, kad per didžiulius langus stovi būrys raganų, tikrai raganų, gal ne raganų, šie būrėjos šie skirtingi dalykai. Čigonių, žinot, mes turim iš tikrųjų tautą, kuri nuo senų laikų pasižymi tais visais būrimais. Ir žinot ką, aš išėjau su jomis, aš pasakiau joms va tai, kad joms bus blogai, kad bus ugnies ežeras. Ir jos sakau, žmogau mielas, sako, taigi čia Dievo dovana. Aš pasakysiu, kad aš sutinku, kad Dievo, tik tai ne to. Nes antras laiškas, kurį 24 skyrius, 4 eilutė, sako, kad yra šito amžiaus Dievas. Šito amžiaus Dievas ir jo, kas yra, jisai, tai yra velnias, šetonas. Ir jisai iš tikrųjų turi dovanų. Ir ką aš noriu pasakyti, kad pas pagrindinis dalykas yra, kad mes neturim pasiduoti kažkokiem įsipildžiusiem dalykam, nes vienas dalykas, kas iš tikrųjų gali įvykti tau, jeigu tu nueisi burtis, tu gali pasakyti, viskas įsipildė. Bet tai yra labai paprastas dalykas. Kaip minėjo praeitą pamoką, jeigu tu pavedi savo gyvenimą kažkokiai jėgai, kaip ten aš kalbėjau apie pastorių, kuris norėjo įrodyti, kad visa tai yra nesąmonė ir sumokėjo gerus pinigus už detalų horoskopą ir staiga pamatė, kad visa tai pildosi. Dabar aš noriu pateikti dar vieną biblinį pavyzdį iš Evangelijos, ne tai ne Evangelija, Apaštalų darbai 16 skyrius. Dabar. Ir kuris parodo, kad iš tikrųjų žmonės, kurie realiai užsiminėja spėjimu, ateities spėjimu, realiai turi konkrečios informacijos. Bet tai nieko nereiškia. Aš noriu vėl pasakyti, kad bet koks antgamtinis pasireiškimas mus turi tik tai pasakyti mums vieną dalyką. Kad jeigu yra antgamtinis pasireiškimas, tai reiškia vieną dalyką. Tame reikale dalyvauja arba Dievas, arba šetonas. Tik tai tiek. Geriausias biblinis pavyzdys iš to yra, kada Mozė ateina pas faraoną, meta lazdą ir kas vyksta, su juo buvę burtininkai, šiais laikais būtų
gal kokią nors pavadinti bioenergetiką ir dar kažkas tai, arba ekstrasensai. Jie metė taip pat lazdas ir jos taip pat virto gyvatėmis. Aišku, problema buvo tai, kad Mozės gyvatė suvalgė tas kitas gyvates ir Mozė paėmė už lazdos ir jinai, už gyvatės uodegos jinai tapo vėl lazda. Tad buvo nuostolis. Tikiuosi, jo nepadavė į teismą. Tai va, dabar istorija iš Filipų apaštalų darbai ir Paulius susiduria su viena ateities spėjėja. Arba kaip pasakytų suvalkijoje, gera kortų nukėlėja. Profesionalė. Kartą einančius į maldos vietą mus pasitiko viena tarnaitė turinti spėjimo dvasę. Spėdama, ji daug uždirbdavo savo šeimininkams. Ji ėmė sekti paskui Paulių, bei mus šaukdama šitie vyrai yra aukščiausiojo Dievo tarnai ir skelbia mums išgelbėjimo kelią. Klausimas, ar tai yra teisinga informacija? 100% aš galiu pasakyti, bet problema viena štai kokia buvo. Visa tai sklido iš neteisingo šaltinio. Neteisingo šaltinio. Kas įvyko toliau? Ji ėmė sekti paskui Paulių bei mus, taip jį darė, atsiprašau, 18, daugelį dienų. Nebeapsikęsdamas Paulius atsigrėžė ir paliepė dvasiai. Jėzaus Kristus vardu sakau tau iš jos išeiti. Ir dvasia tu šito jau išėjo. Šeimininkai pamatė, kad jų pasipelnimo viltį žlugo, sugrėbė Paulių bei Silą ir nutempė į miesto aikštę pas vyresnėje. Ten buvo įdomi istorija. Bet šitas biblinis pasakojimas labai gerai parodo, kaip žmonės iš tikrųjų turi tų antgamtinių sugebėjimų. Kaip akivaizdu iš tos istorijos, tam tarnaitė, vergė iš tikrųjų, neteko visų stebuklingų galių, kada apaštalas Paulius išvarė dvasę, spėjimo dvasę, ten graikiškai yra įdomu, pitono pažodžiai dvasė. Jėzus Kristaus iš Nazareto vardu. Tad, brangiai mano, visi antgamtiniai pasireiškimai, kurie susijęs su būrimų kortomis ir kitais tais dalykais, kuriuos uždraudė, vat kaip aš skaičiau, Dievas yra iš demoniškų dvasų. Ir mes turime vengti, iš tikrųjų, mes turime vengti visų šitų dalykų, nes perskaitysiu dar vieną rašto vietą. Baisia raštų. Žinokite, Biblijoje yra daug labai paguodos. Sveikinu alitiškius. Paklausyk, ką turiu pasakyti. Žinokit, va ką rašo Galatams. Skambės rašo Paulius 5 skyrius. Taigi jis rašo. Kūno darbai akivaizdus. 5 skyrius, negaliu surasti jo. Dabar žiūrėkite, kas čia parašyta. Kūno darbai aiškus, tai paleistuvavimas, ištirkavimas, netyrumas, gašlavimas, stabmelystė ir žinot kas? Burtininkavimas. Ilgas, paklausykite sąrašas įvairių dalykų ir pabaigoje jisai sako štai ką. Įspėju jūs. Paulius įspėja. Kurie taip daro, nepaveldės Dievo karalystės. Jeigu mes krikščionys išpažįstam Jėzų savo viešpačius, savo gelbėtojus ir mes tuo pat metu praktikuojam visus šitos dalykus, tai reiškia mes einame pas burtininkės, mes prašom, kad mums nukeltų kortas. Žinot, mes nepaveldysim Dievo karalystę. Tai yra labai rimtas dalykas. Labai rimtas dalykas. Aš pasakysiu, ką pasakė Charles Spurgeonas, aš pasidalinau šitą mintimį savo Facebook'o paskyroje, sako, tu gali galvoti, kad gali puikiai gyventi be Jėzus,
Bet dėja, tu negali, negali numirti be jo. Bet va čia yra problema iš tikrųjų, kad kartai žmonės galvoja, gerai, aš gyvensiu be Jėzaus, paskutinę akimirką atgailausiu. Wrong. Kartai žmonės numiršta autovarijose, kituose dalykuose, jie net nespėja mirktelti ir iškeliauja. Taigi, kortos. Dabar, kitas dalykas, kurį aš matau šį čia, yra, turiu knygą, nuostabią knygą, vadinasi, Mieždo Hristomai Satanovi, daktaras Kurtas Kochas. Jis yra praeito amžiaus žinomas okultizmo specialistas ir man kažkada tai teko nusipirkti šitą knygą ir aš pasakysiu, labai nuostabi knyga. Ir ką aš noriu pasakyti, dabar chiromantija, kas yra chiromantija, tai yra graikiškas žodis chir arba heir, yra du įmanomi tarimai, chirurgas čia, tas, kuris veikia rankomis ir mantija, manteija graikiškai yra spėjimas iš rankos. Kas visą tai, aš galiu pasakyti, yra daugybė iš tikrųjų pavyzdžių vėlgi, kada žmonės puikiai pasako daug įvairių dalykų iš rankos, bet viena problema. Dievas visą tai uždraudė. Suvokite vieną dalyką. Išgelbėjimas nėra tai, kad aš tikiu Jėzumi ir darau visą, ką tik tai noriu. Ir vienas iš tų dalykų, iš tikrųjų, aš manau, spėjimas, kuo jisai remiasi. Jisai remiasi, žinai ko, jisai remiasi tavo smalsumu. Tu nori žinoti ateitį iš kortų, iš rankos to dalyko ir arba, sakykime, iš kavos tirščių ar dar kažko tai. Arba, sakykime, dabar kadangi grįžta pagonybė į Lietuvą, nori kūčių vakarą paimti švino ar vaško ir lieti. Kas tai yra? Visa tai yra tas spėjimas, kurį Dievas uždraudė. Mes turime, paklausykite, pasitenkinti tuo, kad mūsų kad mes esame Dievo rankose. Jisai žino, Dievas žino mūsų likimą. Jisai žino. Ir jisai, kaip pasakiau, Jeremijo 29:11 pasakė, aš žinau sumanimus, kuriuos jūs turiu, ne nelaimin, bet duoti ateitį su viltimi. Tad jeigu tu tiki Jėzumi ir seki nuoširdžiai paskui jį, tu turi nuostabiausią ateitį. Dangus. Tūkstantmetė karalystė su Jėzumi. Kada nors reikės padaryti seriją pamokų apie paskutinius laikus. Bet dabar apie kitą. Paklausykite. Bet koks spėjimas, ar dar kartą, ar tai būtų kortos, kavos tirščiai, ar tai chiromantija, visa tai yra Dievo užrūs. Aš galiu papasakot, aš vieną kartą mačiau vieną labai įsimintiną sapną. Faktiškai vienintelį tokį sapną, kur aš galiu pasakyti, kuris turėjo prasmę man. Ir aš pasakysiu, čia taip pat uždedu kitą dalyką. Į sapnininkus ir tikėjimus sapnais. Dievas, aš pasakysiu, neliepia mums iš kiekvieno sapno aiškintis. Aišku, aš žinau, kad yra daug krikščionių, kurie ten nagrinėja, bet aš pasakysiu, aš klausiau daugybę rimtų krikščionių tarnautojų ir aš pasakysiu, kad jie visi sutinka štai su kokiu vienu teiginiu savo gyvenimuose. Tai žmonės, kurie turi ilgą praktiką. Dažniausiai jie savo gyvenime turėjo tris
prasmingus iš Dievo sapnus. Neduokime, nesiduokime šetono pagaudami už smalsumo kabliuko. Amen. Taigi, sapnas buvo štai koksai. Aš tame sapne susiduriu su ta burtininkė, kuri nori man paburti, dzūkiškai pačeravoti. Iš rankos ir jis sako, duok man savo ranką, aš tau pabursiu. Aš tau pabursiu ir mane nustebino, žinot kas, mano paties atsakymas. Tokio atsakymo aš niekada nebūčiau pats sugalvojęs. Jis man labai patiko. Jis skambėjo štai kaip. Mano likimas yra įrašytas mano atpirkėjo rankoje. Tavo likimas, jeigu tu tiki Jėzumi, yra rašytas tavo atpirkėjo rankoje. Ir dar pasakysiu, žinai kur? Nugaroje. Jėzaus rankos buvo pervertos romėnų vinimis, jo nugara buvo nuplakta jų botagais, tam, kad tu būtum išgydytas ir išgelbėtas. Todėl, brangiai, nepasiduokime šėtono vilionėms. Tavo likimas yra rašytas Jėzaus Kristaus, Dievo Sūnaus, pačio Dievo rankoje. Kur ta ranka, kaip ta, kur tas linijas praskaityti? Pasiimki, kaip sako Gintautas Tautaus, Biblijos žodį brangiausia, dėsiu širdengiliai, dovana Jėzaus švenčiausia, myliu aš vis labiau. Reiškia, paimk šitą žodį, brangų Dievo žodį, ir kiekvieną mielą dieną dėk jį į savo širdį. Ir aš garantuoju vieną dalyką, žinot ką? Šventoji dvasia, kada reikės tau, primins tau tam tikrus dalykus. Primins tau tam tikrus dalykus. 14:26 Evangelija pagal Joną mes turim nuostabų pažadą. Sako, o guodėjas, kurį aš atsiųsiu jums, išmokys jūs visko, fantastiškas pažadas, ir primins jums visą, ką aš sakiau. Ką jisai sakė, tai yra viskas nuo pradžios knygos iki apreiškimo. Dėk tai į savo širdį. Ten nesitraukia tai nuo tavo akių, saugok tai giliai savo širdyje, nes tai yra gyvybė visam, kiekvienam, kas įranda, ir išgydymas visam kūnui. Gerai, brangiai. Todėl kita praktika, taigi ir taip pat grafologija, tai reiškia grafologija, kada yra žmonės galvoja, aš vat atnešu kažkokį tai parašiau dalyką ir aš vat nunešu tam grafologui, žmogus, kuris iš tavo braižą gali nustatyti tam tikrus dalykus, negi tavo ateitį pasakyti, aš ką pasakysiu. Aš papasakosiu vieną baisę istoriją, realiai vieną jauną merginą Vokietijoje, nueina pas grafologą ir jisai sako, tu žūsi, tame nužudys, kai tau bus 30 metų. Jisai sako, ojei, 30 metų, kiek nedaug liko. Žinot, ką jinai daro, sako, aš vienu, tai sako, reikia patirti daug malonumo ir žinot, ką daro, jinai tampa prostitutė, padaro porą abortų ir numiršta 24 metų nuo kažkokios lygos. Kitas labai dalykas, iš tikrųjų, kodėl tai yra baisu, yra tai, kad faktas tikintys gali nepatekti į dangų. Dėl savo paprasto smalsumo iškeisti, paklausykite, dangų į kažką, tai į tavo smalsumo įsipildymą. Iš tikrųjų, vienas dalykas, ko Dievas nekenčia realiai,
vienas tarnautojas, toksai Derekas Princas pasakojo, žinot, ko jis labai nekenčia? Jis nekenčia kūniškumo. Ir geriausias kūniškumo pavyzdys Biblijoje yra Ezavas, kuris už lešių lėkštę pardavė savo pirmgimystę, pirmgimystę Jokūbui. Paskui su ašromos ieškojo atgailos, norėjo atgauti pirmgimystę, bet neatgavo. Paklausykite. Mes galime prarasti patį brangiausią dalyką – savo amžinai gyvenimą. Biblija niekur nemoko, nepaisant kai kurių ypatingai baptistų mokymų, ten yra tikrai daug nuostabių dalykų, kad jeigu žmogus vieną kartą yra išgelbėtas, jis atidavė savo gyvenimą Jėzui, jis visada ir yra išgelbėtas. Ne, Biblija niekada to nemoko, nes aš ką tik skaičiau. Kurie taip daro, nepaveldės Dievo karalystės. Kas ten yra? Paleistuvystė. Jeigu krikščionis paleistuvauja, užsiminėja burtais, burtininkauja, vaikšto pas burtininkės, jisai nepaveldės Dievo karalystės. Aš darau šitas pamokas ne dėl to, kad aš neturiu ko veikti. Dėl to aš tikiu, kad tai yra dalis mano pašaukimo mokyti. Gerai, taigi... Kitas labai dalykas, aš perskaičiau, žinot, kas yra šiuo metu populiarėjantis ir labai tarp kitko efektyvus, yra virgulės. Virgulės. Tai yra tokie, kaip čia, dratukai. Reiškia, dalykai, kur, kaip čia pavadinus, kas nežino. Tai yra, žodžiu, rėmas, vėlinis rėmas ir ten sukasi vat tas virgulės, sakykime, virgulės, aišku, visuma. Ir gali žmonės su tomis virgulėmis atrasti faktiškai, ką tik tai nori. Jie atranda vandenį, come on, viskas labai naudinga. Aš netgi skaičiau iš tikrųjų apie vieną, kad Vokietijoje tokie reformatai, liuteronai, pastoriai užsiminėja tokiais dalykais. Apie vieną skaičiau, kaip jisai, žinot, ką padarė? Jam pavogė kažkas tai lagaminą. Jis pasiėmė virgulės ir per virgulės sužinojo, kur lagaminas yra. Kitas atrado, pavyzdžiui, nuėjo pas taburėją ir ieškojo savo dingusio brolio. Ir virgulės nustatė, kur tai yra. Bet aš noriu pasakyti dar kartą. Visiškai nesvarbus efektyvumas. Pats svarbiausias dalykas yra štai kas. Iš kokio šaltinio visa tai sklinda. Man kažkas parašė žinutę ir dingo mano ryšys, brangiai, žiūrėkite transliacijas, o taip, nematau, taip, vėl matau savo. Žodžiu, visiškai nesvarbu, kaip yra kažkas efektyvu, pats svarbiausias dalykas, žinot, koks tai dalykas, ar tai yra iš Dievo. Aš pasakysiu vienu dalyku, aš asmeniškai nenoriu nieko iš šetono. Nieko. Mes turime vieną pažįstamą brolį, kuris realiai turėjo kriminalinę praeitį ir jam buvo sunku, žinot, ir ilgą dešimtmečių, ne šiaip, kad jisai buvo kažkoks tai menkas chuliganas, mėgstantis pasimušti ar pagerti, pašūkauti gatvėje, jisai buvo tikrai rimtas nusikaltėlis ir, žinot, jam buvo sunku. Ir jis pasako, kad galutinis jo atsivertimas įvyko štai kaip, sako, staiga, per uždarytas duris įeina demonas, kuris kalba mirusio jau tėvo balsu ir sako, sugrįžk pas mane, tu būsi vėl turtingas.
Turtingas. Aš pasakysiu, kad iš šėtono turtų man nereikia nei vieno cento. Nei vieno cento. Man nereikia nei vieno gramo, nei vieno bito, baito informacijos. Visa, ką man reikia žinoti, yra šitoje knygoje, Biblijoje. Ir aš pasakysiu, kad yra labai liūdna, kad daugybė krikščionių visiškai nepažįsta Biblijos. Visiškai nepažįsta. Mes turim patys pažinti tai. Taigi, šiandien aš ties čia ir baigsiu. Mes kalbėsim apie kitus antgamtinius pasireiškimus susijusius su burtininkavimu, įvairios burtininkavimo rūšys. Ne rytoj, rytoj sekmadienis, reikia pailsėti, man darbo diena, aš sekmadienį ryte pamokslausiu, todėl padarysiu kitą pamokėlę pirmadienį vakare, vėl apie 10 valandą, laukiu jūsų. Bet aš noriu pasimelsti su brangiais žiūrovais iš tikrųjų, kurie iš tikrųjų įsipainioja buvo šitose praktikose ir paėmė į uždraustų dalykų iš demonų. Tiesiog aš siūlau pasimelsti visiems kartu. Ir jeigu tu niekada netidavai savo gyvenimą, rimtai netidavai. Atiduok gyvenimą į Jėzų, į jo rankas šiandien. Pasakykime įsigarsiai tokius žodžius. Jėzų, nuplauk mane savo krauju. Atleisk man, kad aš užsiminėjau okultiniais dalykais. Ėjau pas būrėjas. Būriau iš kavos tirščių. Iš delno naudojusi virgulėmis ir kitais panašiais dalykais. Nuplauk mane savo krauju, apvalyk mane. Aš tikiu, kad ant kryžiaus tu sumokėjai kainą už visas mano nuodėmes. Ir trečią dieną prisikėlėjai mano išteisinimui. Jėzau, tu mano viešpas ir mano gelbėtojas. Amen. Ir dėkoju tau, kad man reikia gelbės savęs, nes tu mano gelbėtojas. Amen. Jėzau sordau, aš įsakau. Bet kokiai demoniškai dvasiai, kuri ėjo per okultizmą į mano gyvenimą, laukiai bedugdė iš mano gyvenimo. Dabar. Amen. Jėzaus vardas, kaip toje istorija, kurią aš skaičiau iš Biblijos šiandien, yra efektyvus. Aš mačiau realiai, kada žmonės prakeikiami jų gyvenimuose ir namuose vyksta košmaras, bet kada ateina žmogus ir pasako Jėzaus vardu, aš buvau vienoje tokioje situacijoje 2 kartus, mane pakvietė žmonės, kada jų namuose imdavo rastis keistai, nepaaiškinama ir nuolatos balos. Aš darydavau labai paprastą dalyką, aš skidau Jėzaus vardu, tos dvasios, kurios sukelia šitas balas, aš sakau jums lauk. Žinau, kas visada veikdavo nuostabus dalykai. Žinot, koksai? Balos liaudavosi. Jėzaus vardas yra aukščiau visų vardų. Jisai veikia. Aš esu matęs, kaip išeidinėja demonai konkrečiai. Ir didžiausias stebuklas pačiai pabaigai paliudysiu yra, kurį mačiau savo gyvenime, buvo 4 stadijos vėžio auka, kurios atsisakė Klaipėdos onkologinis centras. Tai buvo 98 metai. Santariškių Respublikinis onkologinis centras. Aš pasakiau Jėzaus vardu, vėžio dvasiai išeiti, jinai išėjo.
Įsakiau Jėzaus vardu atsistatyti kūnui viskam, kam reikia. Įsakiau Jėzaus vardu kaulų čiulpam pagaminti kraujo kūnelius, kurie tokotų vėžį ir jį suvalgytų. Žinot ką? Šita moteriškė gyvena šiuo metu, jeigu tai buvo 98 metai, 22 papildomus metus. Amen. Tai ką, iki pasimatymo antradienį 22 valandą, myliu jus, apkabinau ir dar kartą kartoju, prašau, pasidalinkite šito video, tegul lietuviai šviečiasi ir tegul šėtono pinklės sumanymai planai tampa apšviesti Jėzaus vardu. Ačiū uždėmesi, laiminu jūs Jėzaus vardu, gero poilsio. Ir rytoj, tarp kitkos, 11 valandą per mano paskyrą aš pamokslausiu. Lauksiu jūsų tenai. Iki pasimatymo. Rytoj 11 valandą mano paskyroj. Su Dievu, myliu jūs.